Šį sezoną Lietuvos krepšinio lyga mini 25-asias gyvavimo metinės. Laida Ilgoji pertrauka pradeda pažintį su 25 ryškiausiomis LKL istorijos asmenybėmis. Kiekvieną sekmadienį rungtynių pertraukos metu pokalbis su vis kita krepšinio žvaigžde. Sąrašo viršuje pirmasis LKL prezidentas ir vienas lygos įkūrėjų Šarūnas Marčiulionis. Lietuvos krepšinio legenda sako, prieš 25 metus neįsivaizdavo, jog Lietuvos klubinis krepšinis pasieks tokį aukštą lygį. Aš negalvojau, kad taip gerai atrodys. Aš tikrai negalvojau, kad nes vis tiek yra, pas mus yra labai maža rinka, yra, pas mus yra labai, labai maža, yra, nu vis tiek ta žaidėjų, gerų žaidėjų pasiūla tuo metu buvo labai, labai maža. Nu be abejo, mes paraleliai, tai irgi tas dalykas yra rezervas, kad tos mūsų labai, moksleivių lyga labai stipri, buvo labai gera konkurencija, Vilniaus Kauno buvo. To pasiekojo užaugo daug žaidėjų, užaugo prieš 15-20 metų ir stiprios rinktinės buvo. Tai va, tai, bet numatyti, kad būtų, kad dabar Lietkabelis, tas gerbiamas Paškauskas, turbūt atsikeltų, nepatikėtų iš kapo, kad dabar Lietkabelis pirmas dabar yra žengia čempionate ir šita yra. Ir kad kiti klubai irgi Klaipėda stipri ir taip toliau. Sunku buvo įsivaizduoti tai, kaip dabar po tiek metų atsirado nuostabios salės atsirado. Tai va, ir tas žaidėm juk tenais vos mokyklinėse salėse. Dabar susibalansavimas yra labai geras, yra regioninis, klubai pasiskirsti labai tolygiai. Tada buvo, man atrodo, tik ne 5 komandos iš Kauno buvo. Tai va, tai aš sakiau, kad visiems ant tos kėdės 5 šokti labai bus sudėtinga ateityje. Tobulėjimas yra labai rimtas ir labai smagu, kad tas vaizdas, kuris yra šiai dienai, mane labai džiugina. Šarūnas Marčiulionis pamena, daug idėjų LKL istorijos pradžioje į Lietuvą jis parvežė iš Jungtinių Amerikos valstijų. Dėl traumos 93-4 sezoną praleidęs žaidėjas turėjo laiko domėtis ir analizuoti NBA lygos užkulisius. Metus praleidau su trauma, tai aš buvau, mokyti žmonių raišiai buvo. Ir tada aš, kaip galbūt, labiau įlindau nosį kišau į tą pačią virtuvę NBA, vis tiek mane domino. Ir tie patys, tas kilnojimas televizijos stotis, tada, ir ten tie visi teisiniai dalykai, ir teisės, ir klubų teisės, ir NBA tas visas. Tai va, tai ir kažką tai pavyko implementuoti, pavyko pritaikyti ir Lietuvoje, mes irgi tai. Dėl to, kad klubai mokėtų lygai, klubai gavo pinigus. Čia toksai buvo apsivertimas, dėl to, kad mokėtų televizijai, ten ponas Makaitis buvo Baltijos televizijos, kaip tik savininkas buvo, jisai mokėjo lygai pinigus, mes visos pinigus po lygiai dalinam klubams. Tai buvo tokias didelės revoliucijos ir psichologinės, ir tai kas skatino klubus, nu, ir tobulėti, ir būti galbūt lojaliems būti. Tada nebuvo ginčių dėl pinigų ir dėl kitų dalykų. Marčiulionis LKL vadovavo pirmuosius 9 lygos gyvavimo metus. Paklaustas apie didžiausius to meto sunkumus, buvęs lygos prezidentas pirmiausiai pažymėjo menkas tuometinės klubų galimybes pritraukti žiūrovus į tribunas. Rezervas labai didelis buvo klubų darbe su vietiniais gyventojais, bet yra vėl viena pusė, yra su žiūrovu. Tu neturi salės, ką tu gali pakviesti tenais į mokyklos salę. Tai va, tai, bet ir klubai truputėlį taupė, administravimo išlaidos buvo, kad jie neinvestavo į žmogiškus resursus, tai į viešosius ryšius, į marketingistus, į nu, jaunimą, kurie galėtų paprasčiausiai suburti žmonės. Bet pasiteisinimas iš jų irgi aiškus, nu, kokią mes salę tau atvesim, jeigu mes neturim salės. Tai va, tai tas dalykas pasikeitė po 5 metų, kada mes laimėjom tą galimybę turėti pas save 11 metų čempionatą. Ir tada buvo toksai ir atbudimas kiekvienam mieste, kiekvienas miestas susinorėjo turėti po salę. Ir dabar turi ne tik tai pagrindiniai miestai, turi ir Utena turi, ir Molėtas savo salytę turi, visi dabar, sakant, turi vietą, kur gali krepšinį žiūrėti. Vienas garsiausių visų laikų šalies krepšininkų pokalbio pabaigoje kreipiasi ir į savo įpėdinius LKL vadovybėje, ir į krepšinio aistrolius. Aš linkiu vadovams to paties susispyrimo,
azarto, motivacijos užtenka visiems ir žiūrovams ir visiems kitiems, tai įvertinimo tą, ką turime. Mes turime gerbti, puoselėti, mylėti, kad turim krepšinį, turime žmonės, kurie užsiima ne tikrai nesavanaudiškais tikslais krepšinį.